Vienas didžiausių ir moderniausių sportinių automobilių ruošimo centrų Baltijos šalyse įsikūręs Vilniuje. Tai Sportline autocentras. Savo veiklą pradėjęs prieš 6 metus, Sportline autocentras ne tik ruošia, prižiūri ir nuomoja lenktyninius automobilius. Čia ir jūs galite susiremontuoti savo automobilį. Jūsų paslaugoms patys geriausi meistrai, aukščiausios kvalifikacijos specialistai. Įsikūręs Vilniaus priemiestyje 2 didžiuliuose pastatuose, Sportline autocentras labiausiai išgarsėjo lenktynių trasose. 10 taurių puošia šio centro patalpas. Tai Sportline automobilių sporto klubo trofėjai, iškovoti ralio kroso trasose. Šiam klubui atstovavo ir atstovauja ne vienas žymus lenktynininkas. Jeigu norite sudalyvauti lenktynėse, tačiau neturite tam skirto automobilio, Sportline autocentras jūsų paslaugoms. Čia galite įsigyti arba išsinuomoti lenktyninį automobilį. Varžybų metu Sportline mechanikai jį prižiūrės. Jau keletą metų čia yra ruošiami ne tik lenktyniniai automobiliai, bet kuris turintis bėdų su savo plieniniu žirgu gali kreiptis į Sportline meistrus, kurie pašalins bet kokį gedimą. Ar tai autoįvykyje nukentėjęs automobilis, ar jam tiesiog reikia pakeisti tepalus, čia jūs būsite maloniai aptarnauti, o jūsų automobilis iš autocentro išvažiuos kaip naujas. Sportline nuolat auga ir plečia savo veiklą. Tam padeda nuolatinis dalyvavimas automobilinėse parodose, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Sportline autocentras nuolat ieško verslo kontaktų ir partnerių visoje Europoje. Todėl čia jūs rasite ne tik aukščiausios klasės meistrus, bet ir naujausius įrengimus. Sportline autocentras skaičiuoja jau 6 savo veiklos metus. Savo veiklą pradėjęs kaip sporto klubas, pamažu Sportline išsivystė į didžiulį automobilių priežiūros ir ruošimo centrą. Pradėjom nuo garažiuko, bastėmės, neturėjom savo patalpų. Metus gal kokie bastėmės ir po to atsidūrėme Grigaičiuose, į Vilniuje. Ir po to paskutinis punktas buvo čia. Reiškia, supratau, kad naujas klubas, niekas ten mūsų nelaukia per daug. Ne, atitinkamai, važiuotis reikia, nieko nėra, technikos nėra, darbuotojų nėra. Na ką tada pradėjom? Pasarė Davaišį nusipirkomės kortą, Kosvardą pirmą, kur Landas jį turėjom. Ruošti niekas nemokėjo, pradėjom ruošti patys. Iškojom darbuotojų, kas tai galėtų daryti. Pabandėm, protestavom, išvažiavom į Portugaliją, papuolėm į 10-uką iš karto į Portugaliją, buvom likom patenkinti, grįžom. Ir taip pradėjom vystytis po to. Aišku, 99 metais investavom į formulę F1, transliacijas per Lietuvos televiziją, čia mums įvaizdį pakėlė truputėlį. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir po to šitas patalpas įgijom kaip sporto klubo irgi. Čia investicijas pradėjom daryti. Tada pradėjo važiuoti žmonės klausti, kodėl standartinių nedarom. Pradėjom daryti standartinės, pamatėm, kad maža vietos, pradėjom plėstis. O kodėl kebulų nedarot? Tada pagalvojom, no, kodėl mes kebulų nedarom. Tai darėm kebulų cechą, pradėjom daryti kebulus. Dabar jau per 5 metus, iš tikrųjų, jau rezultatai yra, skaitau, kad labai rimti. Esam šiai dienai po Baltijai vienas rimčiausių klubų, turintis pilną infrastruktūrą, kuri leidžia nuo brėžinio, reiškia, iki užbaigimo pagaminti savo sąlygom. Plečiamės, reiškia, norim iškelti, atskirti kebulinę bare nuo paruošimo dažymo. Tai yra padidins, reiškia, automobilių srautus. Po to, aišku, mūsų svajonė yra galingumo stendas. Tai yra mūsų svajonė iš tikrųjų. Aš manau, kad artimiausiai ateityje mes tai spręsim klausimą, nes tai leidžia mūsų dabar įspręstos teritorijos padidėjimas, kur mes vėlgi ruošiam statybas, gamybas ir taip toliau. Po to vis dėlto mes sprendžiame priekabų gamybos, nes vėlgi iš sportas lygoja, kad patys pasigaminom priekabą. Pas mus važiuoja ir Gintautas Ramanauskas, tai mes ir aptarnaujam ir Rusiją, ir Ukrainą aptarnaujam, taip ir panomuojam automobilius atitinkamai. Čia pagal kišenę ir pagal pageidavimą praktiškai.
Pagrindinė veikla, kurią užsiema Sportline klubas, yra lenktyninių automobilių ruošimas, kūrimas, priežiūra ir nuoma. Automobilio ruošimas prasideda nuo automobilio ardymo. Serijinis automobilis iš pradžių išrenkamas iki pliko kėbulo, po to jame sumontuojami saugos lankai, patobulinamas ir perdaromas automobilio kėbulas, taip kad atitiktų sportui keliamus reikalavimus. Čia pat tobulinama ir važiuoklė, forsuojamas variklis, perrenkamos ir perdaromas automobilių pavarų dėžės. Kvalifikuoti meistrai paruošia automobilį, kuris po to turės atlaikyti milžiniškas apkrovas. Patyrę meistrai Sportline autocentre stengiasi priimti optimaliausią sprendimą ir taip paruošti automobilį, kad jis leistų lenktyninkui ne tik saugiai finišuoti, bet ir laimėti. Čia ruošiame ne tik Sportline automobilių sporto klube lenktyniaujančių automobiliai. Autocentras pajėgus paruošti lenktynėms bet kokios markės automobilį, bet kokiai autosporto šakai, visiems norintiems. Jeigu norite išbandyti savo jėgas automobilių sporte, tačiau nenorite investuoti didesnės sumos, galite automobilį tiesiog išsinuomoti. Sportline jums pasiūlys automobilį tiek raliui, krosui ar raliui krosui. Viskas priklauso tik nuo jūsų norų ir pageidavimų. Po keleto mėnesių pro autocentro vartus išrieda gražus naujutėlaitis, dar dažais kvepiantis galingas monstras. Tiesa, toks jis bus neilgai, tad šį momentą būtinai reikia įamžinti. Būtent tam rengiamos įvairios spaudos konferencijos ir sezono atidarymo iškilmės. Sportline jums nori pristatyti šių metų sezono naujovę, tai yra automobilį Puma SL 2004.
Na, o po to tiesiai į trasą.